šimtą kartą remiam šitą renginį, kuriame dalyvauja ir mūsų kolegos iš BSD, iš Ashburn International, iš 5 kontinentų komunikacijų centro. Labai džiaugiamės, kad pavyko užimti neblogas vietas. Ir tai dėka to, kad dalyviai, kurie sportuoja, kurie užsiema tenisu, turi turėti prieš save kažkokį tai tikslą, būti sportiškai pasirengę, taip pat kaip ir versle, taip pat kaip ir mūsų įmonė. Todėl nenuostabu, kad jie sugebėjo įrodyti savo vertę ir mes dėl to labai džiaugiamės. Džiugu, kad mūsų komanda šį bei tą pasiparodė ir kad mes galime ne tik tai remti, bet taip pat ir dalyvauti renginyje su savo komanda. Šį renginį mes remiam ne šiaip savo, jis vis dėlto skirtas finansinėms įstaigoms ir bankams, o kaip žinia, bankai yra vieni mūsų pagrindinių klientų, todėl džiugu, kad į šitą šeimą mes galim turėti ir savo indėlį, žinant, kad mūsų pagrindiniai produktai yra susiję su bankiniam technologijom ir mažinė prekyba. It's my first time in this tournament, so I think that the most part of my opponents is playing stronger than me, but it's fine, it's only my first time playing here, so I can say that my first opponent was a good player, so I really like to play with him and looking forward to play with some good opponents next games. This tournament is a great experience and participating in this tournament is just only improving my skills and so I'm glad to be here. Rakečių sportas man visada prie širdies buvo, tai buvo momentas, kai visus tris rakečių sportus žaidžiau, tai badmintonas, stalo tenisą ir lauko tenisą. Stalo tenisui labai daug laiko reikalauja, nes aukštam lygį realiai žaidžiau ir labai daug treniruotis reikia, kad palaikyti tą patį lygį ir laimėti prieš ką nors. Tai lauko tenisą realiai pasirinkau, nes labai gerai infrastruktūra išdėliota Lietuvoje, yra labai daug mėgėjų turnyrų pagal savo stiprumą išdėliotų per turnyrus, tai tiesiog pasirinku savo lygio žaidėjus ir gaunu tą pačią adrenalino dozę, ką gaudavau iš stalo teniso, tai dabar gaunu iš lauko teniso. Prieš 2 metus, kai žaidžiau, tai neturėjau ne vienos pergalės, tai jau šiai minutei turiu geresnius pasiekimus negu prieš 2 metus. Labai apylygiai žaidėm, tai džiaugiuos, kad laimėjau. Pats jausmas, kad atstovauji įmonę, tai irgi prideda žavės. Norisi tobulėt, divizionais pagal stiprumą kilti į viršų ir pažiūrėt, kur yra maksimumas, ką galiu pasiekti. Pasitaikė labai stiprus varžovas, ilgametis žaidėjas ir dalyvauja turnyruose ir užima kažkokias labai aukštas vietas. Tai man nepavyko laimėti. Pavyko man surasti pagaliau oponentą ir mes planuojam toliau sistemiškai žaisti su kolega. Atsiradus naujoms sporto šakoms kaip padelis, pikembolas, tai tenisas išlieka tokia, kaip aš sakau, sporto šaka, kur yra tikrai karalienė, kur jaučiasi, aš pats žaidžiu ir padelį, nori, nenori sakyti, tenisas yra vis tiek iš rakečių sporto numeris 1 ir čia jaučiasi vien tai, kad neveltui bankininkų daug žaidžia, neveltui medikų daug žaidžia ir panašiai, tai aš skaitau, tai yra labai intelektuali sporto šaka.